Blemu, kai rankas dreb. Vole! Kas man laiką užmės už tai, kad įdėjau procą? Kiebra laikus užmetam. Gerai, nereikalingus dabar daiktus sudėdam. Žiuojam toliau. Kas tą instrukciją čia padėjo? Niekam nereikalinga, mes viską patys mūsų. Toliau einu rankas nusiplauti, nes žiauriai suprakytau. Toliau reikės ramų, tai einam išpakuoti ramus tada. Ir pas mus ramai štai tokie. Vegans RGB Pro Corsero 2x16. Veganiški, mes kaip paimada einam, veganiškus ramus turim, veganiškus. Unboxingas. Kaip jie taip dedasi ir taip. O, vieni įėjo, gerai. Opa, yra. Procą turim, ramus turim, dabar galima įdėti SSD. Gerai, turime M2 SSD. Rankos vis dar dreba, ar nebedreba rankos? Biški dreba, žiūrėk, pirštai. Gerai, pakuojam SSD. Kas čia buvo intikas biški nabūdžius? Kui tokie mažiukai, aš tokių dar nesu matęs gyvenime. Nu, aš turiu menį, SSD būdų SSD. Hardas, kaip HDD, tik tais 3-4 kartus mažesnis, o čia M2 tokia dar nes išartė nesu žiūrėjęs ir čiupinėjęs. Nu, ar tik jiebra bairį parodysiu? Aš šiandien nesu pasiruošęs visokiojopai, žiūrėkit. Matot taip įrankę kokios spalvos, ant koją susidėjau, kad nesitrukdyt. Aš prisiderinau prie kojinių. Jebra, varštelį čia padėjau, jau paskui klausiu, kur varštelį, sakykit, dešiniai buvai pasidėjęs, ieškok ant žemės. Jo sunkus darbas PC building, tikrai, jebra, pritariu. Palauk, ką toliau? Toliau reikės... Atsigerti toliau reikės, dedam į šalį. Toks kuleriokas pas mus. O, paėjo. Ai, GPU da neparodžiu. O, tai gerai, tai gerai. Ne, nu, jokinga dėžė, galiu pasakyti. Nu, karočia, knygos, niekam, aišku, jos neįdomės, kol neprireikia pagalbos. Ką toliau, ką, o Jėzus, vėl kiek klaidų, nu, jis nejaukaukit. Nu, čia jau bus reikalumą, viešpatė, viešpatė. Gerai, turim kulerį. O, toks kuleris, kebra. Kažkas nukrito jau. Ir viskas. Nu, bus reikalų. Nu, dabar unboxingas baigęs, prasideda rimtas darbas. Aš blembat. Dabar tai bus hebra ir jį tikrų jokų. Jo. Gal pratesim streamą kitą kartą? Kaip čia kas dabar dedas, blemba? Hebra, gera vieta pinigams slėpti, jeigu ką. O, išėmat stalčiuką. Hop, šimtinė kokia. Ok, tiesiog guldau, įdedu ir prisuku. Ir viskas.